Agrokoncerno komanda jau eilę metų keliaujam tvarumo linkme, nes tai yra svarbu mums kaip žmonėm, kaip bendram mūsų supratimui apie gyvenimą šiame pasaulyje, kad turim taupyti resursus, mažiau pateikti į aplinką CO2, kadangi turime savo sunkiųjų automobilių parką, turim galvoti, kaip būti tvaresniais, kadangi vis dėlto didžioji dalis taršos mūsų įmonėje yra ateinanti būtent per sunkųjį transportą. Džiaugiamės, kad Scania tokia įmonė yra jau, kur pirmuosius pateikė sunkvežimius pabandymam. Vienaip ar kitaip infrastruktūra Lietuvoje dar nėra sukurta. Kitas dalykas, ką aš kaip skaičių vis dėlto žmogus matau, kad infrastruktūra turėtų būti ir pigesnė. Mes saulės energijos pagalba apsirūpiname 95% energijos būtent sava. Ir likusią, kurios trūksta, taip pat perkam tvarę žalią energiją. Tikrai žiūrėjau skeptiškai, kur nuvažiuosi, kiek nuvažiuosi, bet pirmas įspūdis tikrai važiuoja smagiai, minkštai, trauka gera, dizelinis vis tiek, girdi, kas ten po kapoto, o čia tik tais vėjas ir padangos. Ilgiausias gal maršrutas apie 600 km, tai su 2 krovimais. Vienas jau ilgesnis buvo, gal kokią apie valandą kroviaus, o antru gal 15-20 minučių ir apie 600 km nuvažiavau. Tikrai maloni, smagi mašina.